ir vėl Žalgirio arenoje, kur lieka kiek daugiau nei porą minučių iki rungtynių pradžios, su rungtynių, kurias pristato Citadelė bankas. Danielio Amigo, nes mažiausia taškų visoje Žalgirio taškai Gebeno su pražanga. Mažiausia vyneris po 3 taškus ir 40-asis. Ir Gebenas. Smaginasi Gebenas. Milutinovičius, na jokių laisvių neturi pasvalys Polime ir Andrėja Milutinovičius pataikęs 3 taškintės. Žalgiris sėdi be taškų jau 3 minutės. Pamiršo laikrodį, Jokubaitis veržiasi į kairę ir meistriškai paskutinę tako sekundę. Mirkovičius paliko už nugaros. Driblingas pakeitė. Nes persvaros pasvalys neturi, jau reikia sustoti į pozicinį puolimą, bet Maniga, Maniga improvizuoja. Jis įsirėžė į Petrilevičių, iškišo kamuolį Gebenui, 4 sekundės buvo likusios atakai, Gebenas pataiko. 5 sekundės pieno žvaigždžių atakai, Giedraitis, per Rubito rankas, super sudėtingi metimai, krenta pasvalį. Ir Petrilitas Arturas Milaknis, Giedraitis iš 3 taškų zonos, na... Taiklus metimas, Rokas Jokubaitis, tas patikimas šiaip jau metikas, ne snaiperis, bet pataikyti galintis. Taiklus metimas ir po ilgos pertraukos rezultatai. Ir čia dar vienas šansas, Manigas, taiklus metimas iš toli, dar vienas tritaškis. Manigas. Nes aš netrukus pranešiu, kas iš tikrųjų atsitiko Panevėžyje, ten labai įdomu, bet čia Marius Grigonis pelno 2 taškus. Kokia puiki gynyba, Lekūnas per Rubito rankas pataiko. Giedraitis dirba su Grigoniu, vėl Amigo stepautas ir Milutinovičius vėluoja į gynybą, išsivaikė, bėginti žalgi. Lukošiūnas verime paslydo ten su klupo Milutinovičius. Reikėtų, nežinau, susigražinti tą stebuklingą pataikymą, kokį demonstravo pirmojo dalyje. Jau nežinau, ką reikėjo daryti kablį, mes nebent. Grigonis, 3 taškai. Kauno Žalgiris jau atrodo. Pabrėžti jam, pariškinti, kad turbūt, kad pieno žvaigždės sužaidė geriausią sezono pirmąją rungtynių dalį. Pasvalio pieno žvaigždės, nors tik pralaimėjo tas rungtynės irgi nemažus skirtumus, bet prie Žalgiris... Ai, ne, čia Kyčio Vilniaus klausė, Tomas Lekūnas, nustebęs, ar taip galėjo atsitikti. Galėjo atsitikti vieną ir atsitiko. Kauno Žalgiris iškovoja pergalę šios dienos rungtynėse 95-76 rezultatas.